Duok atgal. Gerai. Stok, palauk. Jeigu tavo darbas ne tik tai reguliuoti fūras, bet dar ir galvoji apie naujas rinkas, apie paralelinius kelius, kas laukia transporto 2024 metais, jau visai netrukus, lapkričio 23-24 dienomis Litexpo rūmuose įvyks didžiausias transporto inovacijų forumas. Laukiu tavęs ir su kodu JURGIS15 tu gausi 15% nuolaidą tam, kad išgyventum sėkmingai 2024 metus transporto ir logistikos sektoriui. Laukiu tavęs!